Sveiki, bičiuliai. Kiek tarp jūsų mūsų žiūrinčių yra žvejų? A? Ar visi tik mašinistai? Aš kiek girdėjau, kad tiem, kas domisi automobiliais, dažniausiai ir žvejybą patinka. Kadangi mes esame važiuojam, tai šiandien kaip ir visą laiką važiavom. O kur? Ogi pažvejuoti. Turiu pasidaręs pončkytę. Bandysiu užsimesti vieną žvejojimo vietą. Nelabai taikliai, bet visgi. Šiandien bandom atidaryti sezoną. Pavasarinį atviro vandens sezoną. Ir šiandien aš žvejoju su viena plūdinė meškere. Ir dar viena, tai būtų fideriukas. Bandau pagauti žuvį ant dugno. Mūsų tikslas šiandien yra pagauti karšį arba lyną. Nežinau, kaip mums sėksis, vis dėl to vanduo dar yra tvenkiniuose šaltas. Na, bet neprarandame vilties ir tikimės, kad įsidienojus, orui pašilus, saulutį šviečiant ir šildant visą aplinką, žuvis kažkiek suaktyvės ir bent jau kokių kojų ar raudžių tikrai pagausime. Einam papasakosiu truputį gal kokį kuotą naudoju. Čia yra Robinson firmos Stinger Method Feederis. Taip pat naudoju prie jo ir Robinsono ritę. Labai nedidelė, mažukė, nes aš žvejoju būtent šitoje vietoje netolimais metimais, todėl man visiškai užtenka. Valas taip pat 0,2 storumo Robinsono firmos. Čia tokį, kaip sakant, praeitais metais pasidariau setuką žvejybos. Ir jis man labai iš tikrųjų pasitvirtino, nemažai žuvies pagavau. Ir sakau, šiais metais nieko nekeisiu, naudosiu tą patį kotą. Toliau, paprasčiausias signalizatorius, beždžionėlė vadinama. Elektroninė pas mane, eina laidas į signalizatorių, jeigu yra kipimas, pati beždžionėlė taip pat raudonai gražiai mirksi. Galima jos jautrumą su šituo daiktu slankiant padaryti ją jautresnę, sunkesnę arba lengvesnę. Tai vat, kol laukiam kibimo, toks tai dalykas. Plūdį kuotą naudoju iš karbono. Lengvas, labai jautrus, žuviai užkibus, praktiškai traukiu vienodai jautriai, kaip kad tarkim traukiu žuvį su Robinsono feederiu. Tas kotas man iš tikrųjų labai patiko, labai nebrangus, kažkas apie 20 gal eurų tą sumokėjau. Reitė kažkokia radau iš senesnių laikų, bet nebloga, iki beros golių. Valą naudoju taip pat 0,2. Kągi, toliau, šiandien bandom žuvį privilioti paprasčiausiais lenkiškais pašarais. Čia žuvis neišranki, karpiui stambesnis, tai jį naudoju maišymui, o pagrindui naudoju lynui, karosui, tai tokį žalę pašą, matot, žalės pašas. Nebedaug turiu. Baigęs šitą, bandysiu panaudoti tokį rausvesnį truputėlį įpeksą, jauką karšį. Žiūrėsim, kaip seksis. Masalui, kaip įprasta, dzikai, slekai, dar turiu šiek tiek tokio vangaus matyliaus, taip sakant, va, tai matylio maišau į pašarą, galvoju bus labiau
efektinga, negu bandysiu kažką konstruoti ant kabliuko. Tuo labiau kabliuko naudoju 8 dydžio, ganėtinai didelį, ganėtinai storą, todėl šituos plonus matylius yra be proto sunku maut ant kabliuko ir kažką bandyti prigaminti. Todėl juos suvartosim į pašlą. Sėdim čia nuo pat ryto ir iš tikrųjų, nežinau, nėra kibimų, turbūt dar per šaltas vanduo tvenkiniui, žuvis nėra aktyvi. Pagal programėlę tikrinau, tai atrodo, kad pusė pirmos rodo, jog žuvis bus aktyviausia šiandien, 80% aktyvumas, kas nėra daug iš tikrųjų, yra dienos, kur ir virš 90. Pabandysiu palaukti dar tą pusvalanduką valandikę. Pasižiūrėti, galbūt atsigaus, prasidės kibimai, nes kol kas tai kaip šulinys nieko visiškai. Ir iš tikrųjų galvoju, kad jeigu po valandos ir toliau tas pats, reikės pakuotis visą mantą ir netoli čia yra nedidukė upė, bandyti nuvažiuoti į upę ir sugauti kažką ten plūdinę. Kągi, bičiuliai, virvytė. Pasižiūrėkit, kaip gražu. Turiu tarp žolių tokį mažą intakėlį čia. Ir srovės nėra. Todėl sakau, čia tarp tų išvirtusių medžių, tarp tų visų žolių, kur mažesnė srovė, galbūt rasim, kas sėdi ir laukia. Daktariškas. Žinoma, kas be ko, nesu pasiruošęs tikrai šiandien žvejoti upėj. Kaip matote, ir plūdė yra žymiai per didelė, tai yra ežerinė plūdė tik jam vandeniui. Na, bet bandykim, maža ką. Šiandien išvykome tam, kad tiesiog būti gamtoje ir gerai praleisti laiką su meškerėje rankoje. Žiūrėsim, kas iš to gaus. Da vieną turiu kozirį. Tai bandysim panaudot bulką ir negiliai paviršių. Esame kitoje užtvankos pusėje. Čia srovė visai kitaip atrodo. Žiūrėsim, nors nemanau, kad čia labai didelis šansas pagauti, nors gylis matau geras. Bet bent būsim pabandę. Baigiam visą upę išbraidyti. Žuvies kaip nėra, taip nėra. Nežinau, arba aš kažką blogai darau, arba tiesiog tokia diena papuolė, bet nebesugalvoju jokių, kaip sakyti, priešnodžių prieš šitą tylą. Tai pakeitėm dabar dar biškutį vietą, tokią įlankėlę posūkį susiradom. Bandysiu dabar čia užmest ir žiūrėt, gal čia kažką pavyks pagauti.
Žuvies nėra, bent šprotų yra. Tai va, ribeta. Kaip sakant, šūdas ne žvejyba. Kaip ir minėjau, arba aš kažką blogai darau, arba dar tiesiog yra per anksti. Žuvis dar yra tiesiog nepilnai atsikėlusi iš po žiemos miego. Taip kad, nieko. Šiandien nepavyko, nereikia nukabinti nosies. Bandysim greičiausiai šeštadienį. Sekite mus. Lithuanian Cars YouTube kanale, Facebook ir Instagram paskyras rasite žemiau aprašymę. Ir jeigu patiko šis video, spauskite like, bus daugiau.